Panevėžio miesto savivaldybė antrus metus iš eilės skelbia bendruomenės iniciatyvų konkursą. Jo esmė – atrinkti ir įgyvendinti pačių gyventojų pasiūlytas idėjas viešųjų erdvių infrastruktūrai gerinti ir patrauklumui didinti. Tai galėtų būti ar takelis šaligatvis, ar apšvietimas, ar kažkur saliukų trūksta. Taip pat galėtų būti ir praplėtimas mūsų jau tikrai nemažai padarytų laisvalaikio praleidimo ar sporto zonų, dar praplėtimas ar tų pačių, ar visiškai naujų kitose vietose. Taip pat labai lauktume įvairių, turbūt gražių dekoratyvinių akcentų mūsų miestui. Tai ir gėlynai galėtų būti įvairūs, ir pastatų dekoratyviniai elementai, ir šiaip visokie kitokie smagus atradimai, kurie miestiečiams darytų mūsų miestą patrauklų. Projekto vertė turi būti iki 20 tūkstančių eurų. Jis privalo neprieštarauti vykdomiems ar jau įvykdytiems projektams, derėti su aplinka, apskritai būti realizuojamas pasirinktoje vietoje. Idėjas gali teikti pilnamečiai Panevėžyje registruoti gyventojai, surinkę nemažiau kaip 50 vėlgi pilnamečių mieste registruotų idėjai pritarančių žmonių parašų. Išsamus reikalavimai skelbiami Panevėžio miesto savivaldybės tinklalapyje panevėžys.lt, kaičiojoje juostoje bendruomenės iniciatyvos. Šiais metais dėl karantino ribojimų pareiškėjams siūlome pasirinkti saugų pritarimo projektui būdą. Ir tam vat, būtent tam banneryje galima rasti atskirą balsavimo lapą, kad galėtų rinkti parašus ant atskirų lapų ir tai gali būti jam pareiškėjai atsiunčiama ir elektroniniu paštu su parašu, tai tikrai nebūtinai turi būti visas sąrašas vienoje vietoje su 50 pritariančių parašų. Ir taip pat labai norėtųsi atkreipti dėmesį iš pernai metų jau patirties, kadangi šiais metais antrą kartą tokį konkursą organizuojame, kad renkant pritarimą, tiesiog siūlome pareiškėjams dar kartą įsitikinti, kad ar tikrai tai jiems pritaria Panevėžio mieste gyvenamąją vietą deklaravę gyventojai, kad paskui neatsitiktų taip, kad dėl kelių tik tai balsų projektas netitiktų administracinės atitikties ir tikrai gera idėja negalėtų toliau pereiti sekantį etapą gyventojų balsavimą. Projektų paraišką savivaldybė priima iki balandžio 9 dienos. Kurie bus pasirinkti finansuoti, paaiškės po administracinės atitikties vertinimo ir atviro pačių miesto gyventojų balsavimo. Pastarąjį planuojama paskelbti gegužės mėnesį. Pirmojo konkurso nugalėtojų idėjų rezultatais galėsime naudotis jau šiemet. Šį pavasarį tikrai galės pasidžiaugti Kniaudiškių žvaigždžių gatvių namų teritorijose esantis gyventojai ir žinoma visi kiti, įrengta nauja modernia vaikų žaidimo aikštelė su įvairiais treniruokliais ir įvairiomis žaidimo kitomis skirtomis priemonėmis ir taip pat jau nemažai yra įgyvendinta ir Taikos alėje esančioje teritorijoje projekto Panevėžio miesto neįgalių organizacijų viešosios tvarkos sutvarkymas. Tai yra įrengti 6 lauko treniruokliai, soliukai su šiukšliadėžėmis ir šiuo metu kaip tik yra derinamas projektas, nes šio projekto eigoje buvo numatomi terasa lauko renginiams ir gėlynai. Irgi kai tik leis oro sąlygos, bus toliau tęsiamas šio projekto įgyvendinimas. Kaip ir pernai, bendruomenės idėjoms realizuoti miesto biudžete numatyta 40 tūkstančių eurų.